Sveiki visi krepšinio aistruoliai, sveiki visi susirinkę čia stebėti Lietuvos krepšinio lygos. Gediminas Navickas, geras, jo perdimas Anatolijui Kaširovui, puikiai žaidžia 2 prieš 2 litiškį ir pelnoną. Dažniausiai jisai įpusėjus kėliniui, kad ir kaip gerai jis sužaistų, yra sodinamas. Džeimsas Baronas, dar vienas jo tolimas metimas. Džeimsas Geivinas netakuoja, atmeta kamuolį Jonathan Hudsonui ir 3 taškai. Kietis tą daro labai netaikliai. Baronas iš toli ir pataiko Džeimsas Baronas, 3 taškai. Jo metimas Džeimsas Geivinas puikus, jo perdavimas Guščikui ir Guščikas pelno 2 taškus greitoje atakoje. Gavo nemažai bylos iš Rimo Kurtinaičio, čia Karolis Guščikas įspūdingai pučia Antoni Fischerio metimą. Spavoja kamuolį Vilniaus Lietuvos rytas, čia greita ataka. Fischeris iš nesiryšta atakuoti, pamato, ar kažkų pranašumą turi. Čia Gediminas Navickas vėl pabando sužaisti su Pauliumi Morkeliūnu. Daro to netaikliai, o Rokas Gedraitis pabėga. Tayloras Braunas iš vidinės lanko pusės. Hanak nesiryšta atakuoti. Gediminas Navickas vagia kamuolį prieš Margerį Normantą. Jis ir 2 taškai ir pražanga. Jūras Jomantas iš toli. O čia dar viena Vilniaus Lietuvos ryto komandos klaida. Osvaldas Mačernis 2 taškai ir vėl turi erdvės prie 3-taškio linijos, jis čia puikiai žaidžia Jimmy Baronas su Drew Gordonu. Vilniaus Lietuvos ryto persvara, čia geras Kisieliaus perdavimas Artūrui Jomantui. Ir bagia čia Artūras Jomantas kamuolį ir taiso savo klaidą, taiso ją su kaupu, pelno 2 taškai. Jimmy Baronas žaidžia su Artūru Gudaičiu ir Artūras Gudaitis galingas, jo reidas kojene taikliai apsigina. Alitaus Dzūkija, reikia greitų taškų. Paulius Morkeliūnas, Hernandezas iš toli, laisvas. Pataiko Alejandro Hernandezas. Lietuvos rytas iškovoja 7-ąją pergalę iš eilės Lietuvos krepšinio lygoje.